Sveiki visi, šiandien ketvirtadienis, birželio 11 diena. Dabar galime mėgautis ilgiausiomis dienomis ir trumpiausiomis naktimis. Svarbu, kad dar ir šiluma mus lepintų kaip tikrą vasarą. O kas vyko istoriškai šią dieną, geriausiai žino grupės Metallica gerbėjai. Nes būtent jie 1996 metais buvo iniciatoriai ir vieni pirmųjų ištransliavo savo koncertą iš mažo San Francisco baro internete. Ir visi Metallicos fanai galėjo gyvai stebėti, įsivaizduojat? Tai vyko beveik prieš 24 metus. O mes, ką mes tuo metu veikėme? Buvo nebuvo. Svarbu, kad šiandien varduvininkai švenčia savo vardo dieną. Tad pasveikinkime. Aldona, Barnaba, Raminta, Flora, Tvirmanta. Jei jūs pažįstate žmonės su tokiais vardais, tai mes sveikiname ir jūs. Tikrai, yra proga švęsti. Iki rytojaus.